Užrybis tai užrybis, važiuojam. Egidijus Dimša stato užtvarą, čia perdavimas į užrybį. Šiaip visos rungtynės tarp Lietkabelio ir Dzūkijos galėtų šitą rubriką užpildyti. Ten vyrai ir mėtė iš tolokai. Na, dabar visiškai ne su savo žmonėmis gynyboje dirba Dzūkai. Ir lipdukai ne visiems patiko. Į kontrataką buvė vienas. Slystelėjo dabar Dzūkijos legionierius ant logotipo. Jis yra baudos aikštelės apskritime. Baudė situacija, laimė, viskas baigėsi be traumų. Dar kartą nebuvo jokio kontakto. Būtent Panevėžyje Artūras Jomantas inicijavo naują užrybio rubriką Sukūrėjai. Sukiojosi Artūras. Sukiojosi ir Williamsonas. Tik vat Masiulis neatsisukioja kažkodėl. Nevėžio krepšininkas. Nelaukė to perdavimo Masiulis, kaip bėgo nusisukęs, turėjau. Buvo ir perdavimų įsivaizduojamiems komandos draugams, pavyzdžiui, Kristupas Žemaitis, jų ieškojo tribūnose. Ir čia perdavimas tiesiog į tribūnas. Galdikas su Griciūnu irgi kažkur ieškojo. Ryšiai. 26 taškus surinkęs buvo rezultatyviausias komandoje. Čia Benas Griciūnas bandė dar ore atlikti perdavimą. Jis nebuvo tikslus. Kažkas draugą pametė, o kiti taikiklių. Pavyzdžiui, Vini Okoja, Okono, Okovo. Nu, žodžiu, Vini. Gal nebereikia jau iš ten daugiau, ką? Tai bus neblogas variantas, tik 3 klaidas. Padarė Marius Kintinavičius aplinį Okoja. Iš vidutinio nuotolio metą jis prastokai, matėme koks jo nesėkmingas metimas. Arba Dorsiai. Sunkiai ryškina Kėdainio burkus, Dorsiai toks tragiškas metimas, krepšio link, pavadinčiau tai krepšiai. Ai, nu dar ir Velička Kaune, užjudėjo. Velička, meta iš 3 taškų zonos ir štai tokie Arno Veličkos bandymai šiandien mesti 3 taškus metimus. Nu, nekrenta tai nekrenta, Arnai, bet prie ko čia tas berniukas užšluota? Velička drąsiai arčiau krepšio, o, ten ir nuskynė berniuką Arnas Velička, berniukas užšluota po krepšiu, greitame polime Nigelas Heisas. Bet vat kas tikrai judėjo, tai Juliukas Jucikų. Tvarkėsi vyrukas baudos aikštelėje kaip turi būt, kartais ir dviem rankom, išsiplovė grindį, susitvarkė spintą ir normaliai prasivedino kambarius. Sekundės bandys vienas prieš Juciką, gauna stogą. Pačios dešinę ranką laimą atlikti nepavyko. Na, pirmiausia, su varžovams pavyko stabilizuoti savo klaidą. O kai sakėme, buvo 9, dabar tik vieną papildomą. Radzevičius irgi. 12 klaidų. O va, tokie šepilės užkariauti Rokui Guščiui nepavyko. Bėgo, bėgo, nu, Narsolis ir bėgo, ir nu, nepavyko, nu, ne, nu, ga, kitas kartas. Nepavyksta Rokas Gustys iš pokrepšio, netiksliai. Šis epizodas pretenduoja patekti į užrybę rubriką. Vat kas tikras tokie šepilės valdovas, tai Lekavičius. Svarbu ne ūgis, o užtvara. Tai buvo Luko Lekavičius užtvara. Čia buvo Luko Lekavičiaus užtvara, kurios įveikti Regimantui Minetui nepavyko. Na štai taip, nugarinė užtvara. Šarai, tu čia ką nors supratai? Vienas memas. Pauliau, nu tavęs tai tikrai jokiais klausimais nebenustebinsi. Ar nustebinsi? Kokie žaidimo aspektai džiugina labiausiai? Pergalė turbūt labiausiai džiugina, o šiaip sezono pradžia tikrai yra daug taisytinų dalykų. Ačiū. Nu va, koks geranoriškas interviu.